Labą dieną. Tęsime darbą su Exceliu. Atsidarysim šį failą su dešiniu klavišu Open With Libres Office Calc. Pasirinkam, atidarom jį per Libres programą. Darbo fail, darbo lapas bus gaminiai. Perim skirtuką darbo lapą gaminiai. Buvo paaiškinta darbas, kaip padaryti, kad galim būtų išsirinkti pavadinimą iš tam tikro sąrašo. Na ir pratęsim, pavyzdžiui. Vėlgi čia panaikinsim, tarkim, datą, kartuojam šiek tiek, validity, panaikinam, tarkim, jo nebuvo. Ir dabar kaip padaryti, kad galim būtų išsirinkti key, norfa, pažymim lauką, datą, validity, cells rang, paspaudžiam šį žalią mygtuką, sankties juostą patraukiam ir pažymim laukus, kurios norim turėti, iš kurių galėsime rinktis. Šiam spaudžiam OK. Taigi, išsirinkam. 1, 2 ir taip toliau. Išsirinkam norimą laukelį. Dabar panagrinėsim funkciją SUMIF. SUMIF reiškia apskaičiuoti arba susumuoti, jeigu sutaps su tam tikrų kriterijų. Taigi, ištrinsim čia tos duomenis, tarkim, jų nėra. Pasirinkam mygtuką F nuo X. Išsirinkam funkciją, pastatom žymeklį čia, sum, ir pasirinkam SUMIF. Next, ir mes matome 3 laukus, kuriais reikia užpildyti. Rangas, tai duomenys, su kuriais turi sutapti. Atsiprašau, paspaudžiam gal žalią mygtuką, slinkties juostą į viršų, pažymim duomenys, su vienu iš kurio gali sutapti. Kadangi formulę mes kopijuosim žemyn, tai reikia uždėti dolerio ženklas prieš atitinkamą kintamą, kuris neturi keistis. Iškai nuo B3 iki B5 šitie laukai nesikeičia, kopijuojant formulę žemyn. Paspaudžiam žalią rodiklę, su kuriogi kriterijum turi sutapti. Ar gali sutapti? Gali sutapti su C10 ir jeigu sutaps vienas iš tų laukų su C10, tuomet sumuoti reikšmės iš laukų C3, C5. Dolerių ženklus irgi uždedam, kadangi neturi keistis. Tai šie laukai. Taigi, jeigu va šitas laukas C10 sutaps su lauku iš B3, B5, atitinkamus pavyzdžiui, sutaps su C3, tuomet su B3, atsiprašau, tuomet sumos reikšmė C3. Jeigu sutaps su pjautiniu, priskirs reikšmę 1. Jeigu sutaps su B5, priskirs reikšmę C5. Spaudžiam OK. Ir matom, kad priskyrė 2. Jeigu mes čia pakeisim bočių duoną į pjautinis duoną, automatiškai čia pakeičia reikšmę. Nukopijuojam formulę žemyn. Ir matome, kad čia B3, B5 nesikeičia, C3, C5 nesikeičia, o C10 pasikeičia C11, kadangi dolerio ženklo prieš reikšmę 11 nebuvo. Na, čia parodyta, kaip apskaičiuoti kainą su nuolaida, pradinė kaina minus pradinė kaina dauginta iš nuolaidos. Apie skirelį G stulpelį pakalbėsim vėliau.
Dabar taip pat apskaičiuosim dar keletą laukų su sum if funkcija. Ištrinam stulpelius C27, C29, pažymim ir delete. Ir taip pat ištrinam E27, E29 ir delete klaviatūrą. Vėlgi apskaičiuosim, kiek Adom vadybininkas, pavyzdžiui, pardavė prekių, ne? Adomas, tarkim, kiek Ieva ir kiek Ona. Taigi, spaudžiam F nuo X, langelėje C27. Pažymim vieną iš tų, sum if pasirinkam, spaudžiam next. Pažymim rangą, su vienu iš kuriuo galės sutapti laukelis kriterijų. Prieš B10, prieš 10 ir prieš 19 dolerių ženklas, kad būtų užfiksuoti šie langai ir kriterija, su kuriuo sutaps, ties jos tą šiek tiek žemyn, turi sutapti su lauku B27. Jeigu su juo sutaps, atitinkamų į stulpelių laukus funkcija sum if sudės, sum rang. Pažymim laukus, paspaudžiam gal žalią mygtuką, pažymim laukus nuo I10 iki I19. Taip. Spaudžiam žalią mygtuką, grįžom ir prieš 10 bei prieš skaičių 19 turi būti dolerių ženklas, kuris užfiksuos tos laukus. Apie tai buvo kalbėta anksčiau, apie dolerių ženklo reikšmę. Ok. Ir tempiam formulę žemyn už to kvadratą. Ir matom, kad čia apskaičiavo Ievos vadybininkės suprikiautą sumą, o šičia, jeigu paspausim dvigubą, matom, kad B29 lauką lygina su rangu B10, B19 ir jeigu sutampa, tuomet priskiria reikšmę į šį stulpelį bei ją sudeda. Ta patį padarysim ir su sum if. F nuo X, sum if, next, rangas, su kuriuo turi sutapti, tai yra klientai, taip, dolerius uždedam, kriterijus, su kuriuo sutampa D27, jis aišku keisis kitoje eilutėje kopijuojant formą, ir sumuoti iš I10 į 19. Uždedam dolerių ženklą prieš skaičių 10. Ir nukopijuojam formą. Na ir kaip matom, čia net rodo grotelis, reiškia, kad stulpelis netelpa, į stulpelį netelpa reikšmė. Na ir pažiūrim. D10, D19 lygina su kriterijum D27 dvigubai. Čia paspaudžiam, lygina su lauku D28. Na, šitos užduoties mes nenagrinėsim. Ir manau, dar paaiškinsiu if, sudėtinį if, kai mes turim daugiau sąlygų negu dvi. Šiuo atveju mes matome, kad pas mus yra nuolaida priklauso nuo perkamo kiekio, pirkimo kiekio. Ne, jeigu kiekis viršys 2100, bus priskiriama 7 procentų. Jeigu viršys 199, bus 6 procentų. Nu ir taip toliau. Taigi, jeigu jūs paspausit dvigubai, jūs matysit formulę, arba taip pat, kaip jeigu paspausit, ją matot čia. Taip? Kągi tai reiškia? Kai yra daugiau negu dvi sąlygos, tuomet tenka pačiam rašyti funkciją if. Na ir šiuo atveju mes turime 4 sąlygas, reiškia bus 3 ifai naudojami. Tai yra paskutiniam ife realizuojama 2 sąlygos. Kas bus teisingų atveju ir kas bus neteisingų. Aš ją tik paaiškinsiu. Taigi, šios funkcijos sintaksė yra tokia. Pirmiausia, be abejo, rašom ženklą lygų, toliau rašom funkcijos pavadinimą if, atidarom skliaustus ir lyginam. E10 langelis, kur 1257, lyginam, ar jis yra didesnis už langelį E6, tai yra 2100. Jeigu tai yra tiesa, kabletaškis,
dedamas ir jeigu tai tiesa, tuomet bus priskirtas reikšmė iš langelio F6. Dolerių ženklai nebūtina prieš raidę spausti dėti, bet prieš skaičiuką būtina, nes kopijuosim formulę žemyn, kad nebūtų S7 ir F7 rašom. Toliau vėl tas kabliataškį baigiam, ne? Ir vėl prasideda funkcija if, atsidaro skliaustai ir lyginam E10 langelį su langeliu E5. Jeigu tai langelis E10 didesnis už 1999, bus priskirta reikšmė F5. Vėl kabliataškį. Ir paskutiniam if, trečiam if realizuojam dvi sąlygos. Prieš paskutinį ir paskutinis. Ne? Reiškia taip, if, jeigu E10 langelis didesnis už 999, tuomet bus ši reikšmė. Priešingų atveju bus priskirta paskutinė reikšmė 0. Ir matome, kad 1257 skaičius yra didesnis tik tai už 999, reiškia realizuojamas va šitą reikšmė. Ne, jeigu mes surašysim, kad nupirktas kiekis 900 priskirs 0 procentų. Tai. Na ir nuolaidą matom. Pradinė kaina minus pradinė kaina dauginta iš nuolaidų stulpelį gaunam tą patį litą. Ne, jeigu mes turėtume čia 1000, būtų 4 procentai ir automatiškai 4 procentais žemesnė kaina. Na ir apie spausdinimą. Tarkim, spausdinant, prieš spausdinant mes norim pažiūrėti, kas bus atspausdinta. Tam mes paspausim print preview, einam file, page preview, puslapio peržiūra, ne, kaip bus atspausdinta. Matome, kad mums spausdins 2 lapus ir mūsų tai netenkina. Logiška, kad mes norėtume spausdinti gulšių išdėstymų, todėl mes paspausim margins skirelį, tam, kad praplėst rėmelio paraštės. Bei paspausim format page, kur pakeisim puslapį išdėstymą. Pakeisim išdėstymą į landscape. Ok. Matom, pasikeitė išdėstymas ir matome, kad 4 lapus siūlo spausdinti. Todėl mes dar pareguliuosim paraštės, šitą vertikalią liniją, prieisim prie šios vertikalios linijos, paspausim su kairiu pelės klavišu ir patrauksim dešinėn. Vis tiek mums rašo 4 lapus. Tada mes galim sumažinti procentą. Mes matome jau, kad mums bus 2 lapai spausdinami. Kol kas uždarom, close, paspaudus close, mes matome, kad atsirado šiokia tokia paryškinta linija, kuri nurodo, kad lapas bus spausdinamas iki šitos, pirmas lapas baigėsi šitoj pozicijai. Tarkime, mes norim dar surūšiuoti duomenis pagal vyrus ir moteris ir norim, kad vyrai prasidėtų arba moteris iš naujo puslapio. Surūšiavimai. Dar prisiminsim, kaip rūšiuoti. Pažymim langelį B13 ir įjungsim rūšiavimą, filtravimą, duomenų filtravimą. Data, filter, auto filter, atsirado rodiklės, kur mes galim pasirinkti, aišku, gal šis variantas netinka, surūšiuosim tiesiog. Sort. Surūšiuosim pagal lytį. Didėjim tvarka. Ir mes norim, kad vyrai prasidėtų iš naujo puslapio spausdinami. Tarkim. Tuomet teks padaryti puslapio lūžį. Pastatom žymeklį ten, kur norim padaryti puslapio lūžį. Insert, page break, row break. Ir matome, kad atsirado mėlyna juosta, kuri nurodo, kad šis lapas bus spausdinamas iš naujo puslapio. Jeigu mes padarysim puslapio peržiūrą, paspaudus šį mygtuką,
mes pamatysim, kad pirmam lapė spausdinama šitos duomenys ir antram lapė spausdinami duomenys apie vyrus. Nu ir ką? Uždarom ir galit spaust file print. Tarkim, jeigu jūs norit, kad spausdintų tik pirmą lapą, tada jūs nurodot got page, pirmas. Jeigu norit antrą lapą, ištrinat 1, rašot 2. Ir spaudžiam OK. Prieš tai, aišku, pasirinkam spausdintuvą. Šiuo atveju čia nėra spausdintuvo, jeigu būtų, jūs pasirinktumėt tinkamą spausdintuvą, kurio jūs naudojatės ir spaustumėt OK. Taigi dėkui už dėmesį.